Sveiki, mėlyje, šiandieną antra mano video blogo diena. Atsiprašau, kad su kepure, bet šitą visą nežinau, kur jūs gyvenate, bet pas mus tai sninga. Sniego vakar, sniego šiandien, sninga dabar. Ir šitą visą, ką tik jau sniega, tai su kepure tai dariau, tai dabar cheminis ten toks. Ir tingiau tvarkytis, tai va, vis tiek paskui eisiu kasti vėl sniego, tai vienu žodžiu. Va, ir šios dienos tema yra netgi kelių žmonių užduotas klausimas. Ir tas klausimas yra, reiškia, kaip save atrasti. Nu, supraskime, reiškia, kaip rasti savo gyvenimo misiją, paskirti, kelią ir panašiai ir panašiai. Tai va, tai atsakau iš tą klausimą. Ir šitą visą tas klausimas iš trijų dalių. Mes turim labai brangų variantą, turim pigesnį variantą ir turim nemokamą variantą. Tai pradėsiu nuo brangiausio. Brangiausias variantas tai yra nieko nedaryto klausimų, išskyrus tą vieną dalyką, kad reiškia ateiti pas žinoma į konsultaciją, žinoma, jums tiksliai pasakys, ką jūs turite veikti šitoje žemėje, ta prasme, kokia jūsų paskirtis, kokie jūsų talentai ir kokia viso to prasme. Ja. Tai čia brangiausias variantas. Toliau, antras yra pigesnis variantas. Pigesnis, kaip ir minėjau, reiškia pasidaryk pats. Ir klausimas, kas yra tas pasidaryk pats. Tai aš čia paskui įdėsiu nuorodą prie šito video, bet sausio 23, jeigu dabar neapsirinkti, reiškia startuoja veidoskaitos bazinis kursas. Ir va, tas kursas, reiškia, yra tas kursas, kur tu pats gali, reiškia, suprasti, koks pas tave kaklas ir kokia to prasmė, va, kur tu gerai jausis, kur tu blogai jausis, kokia tavo nosis ir panašiai ir panašiai. Tai grubiai kalbant, reiškia, gali išmokti save persiskaityti pats. Tai va, tai čia tas toks vidutiniško brangumo. Nu, aš manau, kad kaip ir visi Lietuvoj, nori to nemokamo varianto ir tas nemokamas variantas iš tikrųjų yra ir aš pasakosiu viską, ką reikia apie jį žinoti, prasme, kaip pačiam nemokamai sužinoti, reiškia, kokia jūsų gyvenimo misija, kokia paskirtis ir taip toliau. Ir iš tikrųjų, tai labai nesudėtinga padaryti, prasme, tik tai reikės išlaikyti vieną sąlygą. Sąlygos esmė yra tokia. Jeigu dabar, reiškia, bet kokiam žmogui reikėtų duoti instrukciją, kaip pačiam atrasti save, tai logika yra labai paprasta. Pirmas dalykas, ko reikia, tai reikia sąžiningumo su savim. Ką reiškia sąžiningumas su savim? Pavyzdžiui, jūs dabar dirbat kažkokį tai darbą ir tas darbas nemielas, bet dėl kažkokių tai įsipareigojimų, reiškia, nu, nežinau, reikia valgyti, o aš daugiau nieko nemoku ir panašiai, ta prasme, nesvarbu, kokie yra jūsų atsiprašymai, bet esminis dalykas yra toks. Jūs iš principo savo meluojat. Ką reiškia tas meluojat? Tai yra, kad ar būtų blogi santykiai, ar tai būtų ta pati karjera, ar būtų dar kažkas, tai mes aiškiai suvokiam, ko mes norim. Nu, vat, iš tos jausmo pusės, ta prasme, aš va tą darau, ta prasme, man tai sekasi, tai reiškia čia mano. Jeigu aš kažką tai darau ir man nesiseka, pagrindinis klausimas, į kurį savo reikia atsakyti, ta prasme, kodėl aš leidžiu savo meluoti, reiškia, ir daryti būtent tai, kur man nesiseka. Tai va tokią formą po truputėlį žmogus išsigrynina. Užbėgu į priekį ir atsakau į klausimą. O klausimas dažniausiai būna toks, tai kaip taip, ar egzistuoja pasaulyje kažkur tai vieta, ta prasme, kur tu ten 100% darai tik tai, kas patinka. Ne, bet klausimas pagrindinis yra toks, kokios yra proporcijos, ką reiškia proporcijos, vat yra jūsų tos, sakysim, 24 valandos, arba tos, nežinau, 8-12 aktyvių valandų, vat iš jų, kiek yra aš noriu, kiek yra aš galiu ir kiek yra aš privalau. Tai dalis to privalau bus ir mano gyvenime yra kažkokia tai dalis, kur yra privalau, vat nepatinka man ten kažkas, tai bet ta prasme, aš turiu tai padaryti. O dabar galbūt nenori kas to paties nieko, bet reikia nusikasti sniegą, nes aš kitaip neišvažiuosiu iš kiemo, kaip pavyzdys. Va, ir tas sniego pavyzdys tinka, ta prasme, visur. Tai reiškia, kuo mažiau aš save apgaudinėju, kuo mažiau aš esu sąžininkas, kuo labiau aš esu, reiškia, sąžiningesnis su tuo, kaip aš jaučiuosi tame, ką aš darau arba kur aš esu, tuo ta prasme tikresnis tas rezultatas ir tuo tikresnis tas atsakymas. Ir tikrai sakau sąžiningai, jeigu žmogus sugeba būti sąžiningu su savim, tai reiškia, darau kažką, kaip aš jaučiuosi. Nes labai dažnai būna, kad, pavyzdžiui, žmogus ateina ir sako, man nepatinka ten tas ir tas. Pasigilini tą reikalą, pasirodo, kad žmogui visai tinka. Tik problema su ta pačia darbovietė. Ką reiškia su darbovietė, pavyzdžiui, ta pati buhalterė vienoje įmonėje, ta prasme, jinai nesėkminga, kas ten kažkas tai. Vedėja užsėdus ant galvos arba duoda tokius darbus, kurie jai nepriklauso ir panašiai ir panašiai. Bet techniškai, pavyzdžiui, merginai visai patinka skaičiuoti, ta prasme, visai patinka ten tos dalykus dėlioti Excelius ir panašiai ir panašiai. Tai nėra tiek svarbu, ta prasme, kur man svarbiausias dalykas yra toks, ta prasme, kad jūs pabandytumėt būti sąžiningi su savo jausmais. Tai reiškia, kažką tai darot, jeigu tame yra 90% jaučiuosi blogai ir dieve mano rytoj darbą ir kaip aš nenoriu, tai kažkur savo meluojat. Tai vat, kai jūs atseksit visus tos dalykus, kuriuose savo meluojat, automatiškai ta vieta, ta prasme, jinai atsiranda savaime. Ką reiškia savaime, intuityviai jūs nuves. Nes tada bus taip, kad reiškia, jūs nesitaikysit su tuo, kas yra, o bandysit ieškoti ten, kur jūs jaučiatės gerai.
Tai va, tokie trys metodai, kurie padeda save atrasti. Tikrai sakau sąžiningai, tai prasme, tas trečiasis čia nėra kažkokia, kaip čia pajokavo, žinau, nepajokavo. Jeigu sąžiningai tai padarytume, tad, pavyzdžiui, intelektualiai tai suvokti yra labai paprasta, o padaryti praktiškai pakankamai sudėtinga. Bet jeigu leistumėt savo pabandyti bent vieną dieną, tai prasme, pabūti sąžiningi su to, kaip aš jaučiuosi tame, ten visi atsakymai. Ten visi atsakymai ir nereikia tada jokio žydrūno ir nereikia nieko. Tai tiek šiai dienai. Antras blynas, bus daugiau. Tai va, dėkuoju, mylėjai, ir iki sekančio.